Tęsiame laidą Nauja diena ir kalbamės apie siūlymą pakeisti alkoholio kontrolės įstatymą ir liberalizuoti prekybą alkoholiu sekmadieniais. Apie tai kalbamės su Darbo partijos frakcijos nariu Andriumi Mazuroniu. Pone Mazuroni, sveiki gyvi. Sveiki gyvi. Jūsų Vytautų Gapšių teikiate tokią pataisą. Kiek tai yra jūsų, kiek tai yra frakcijos iniciatyva? Tai tikrai nėra frakcijos iniciatyva ir nėra partijos iniciatyva, tai yra mūsų asmeninė su Vytautu Gapšiu iniciatyva. Ir mes šventai tikim, kad tas pasiūlymas yra naikinantis absurdišką ribojimą, kuris iki šiol galioja, kuris neveikia visiškai, jeigu taip galima pasakyti, ir kurį reikėjo patį pirmą panaikinti iš tų, yra ir daugiau eilė tokių absurdiškų ribojimų alkoholio kontrolės srityje, bet tam, kad nesukelt papildomų įtampų ir papildomų diskusijų, mes pasirinkom patį mūsų nuomonę labiausiai absurdiškai ir visiškai neveikianti ribojimą, tai yra sekmadienį, prekybos apribojimą sekmadienį, kuris, na neaišku, kodėl sekmadienis išskirtas, ir aš kaip sakau, jau šiandien kelis kartus komentavau, kad jeigu man kas nors paaiškintų, kodėl sekmadienis yra išskirtas, o ne pirmadienis, antradienis, trečiadienis, ar ketvirtadienis, ar netgi penktadienis, tai aš tikrai atsiprašyčiau ir atsiimčiau statymo pataisą kaip galima greičiau, bet net pats Veryga nesugeba to atsakymo man pateikti. Tai todėl mes manom, kad tokie absurdiški ribojimai, kokie šiai dienai yra, šitas būtent ribojimas, jie turėtų būti naikinami, keičiami arba atšaukiami. Nu, sakoma, kad kartais būtent sekmadieniais ateina metas sustot. Gal dėl to toks ribojimas? Na, nemanau, kad prekybos leidimas iki 3 valandos prekiauti kažkokį sustojimą padaro, ar implikuoja kažkokį sustojimą, tai labiau implikuoja nuo 2 iki 3 padidėjusi, ženkliai padidėjusi prekyba alkoholiu, kai kuriuose parduotuvėse net atskiros kasos atidaromos nuo pusės 3, kad aptarnautų tik tuos klientus, kurie perka alkoholį, tai aš išvelgčiau asmeniškai tokio ribojimo buvimą, netgi kaip skatinimą tam tikrą prasme pirkti, kiek galima daugiau, turėti namie, kiek galima daugiau ir nusipirkus, na žinot, ne visi susilaiko ir ne visi sugeba palikti ir atidėti kitom progom. Dažnai pasitaiko atveju, kad ir sunaudoja. Ir aplamai ta alkoholio kontrolės sistema, jeigu jau kalbėt globaliau, tai žinot, mes visada, kai šnekam apie alkoholio kontrolės arba prieinamumo mažinimą, kontrolės stiprinimą, mes šnekam apie, sakykime, tai 10% mūsų visuomenės, kurie turi problemų tam tikrų su alkoholio vartojimu. Tačiau priemonės, kurias mes įdėginėjom, dažniausiai jos būna nutaikytos į tuo 90% visuomenės, kurie tų problemų neturi. O priemonės tokios, kaip kodėl niekaip nėra uždrausta degtinės prekyba tuose jogurto vadinamuose, reiškia, indeliuose, ar stiprus spiritizuotas alus po 2 litrus bambaliai, ten kaukoliniai visokie ir panašiais pavadinimais yra pardavinėjami ir nieko su jais nėra daroma visiškai. Tai ten yra tikroji problema, kur iš tiesų reikėtų imtis tos alkoholio kontrolės šiek tiek griežtesnės. O šitokiuose atvejuose, kaip šitas ribojimas, tai čia niekas nepasikeistų nuo to, ar iki 3, ar iki 8 valandų ta prekyba būtų, tik netrodytumėm kartais taip juokingai turistokise, kaip dabar tenka stebėti kartais situacijas. Jogurtukus, beje, man atrodo, jau uždraudė, bet kalbant apie veiksmingumą jūsų pataisos, sakot, kad neveikia dabartinė tvarka ir nepadeda sumažinti alkoholio vartojimo, nepaisant to, kad galime įsigyti iki 15 valandos sekmadienį, bet juk ir ilgesnis įsigijimo laikas nepadėtų mažinti vartojimo, tiesa? Na, žinot, aš manau, kad iš vis nereikėtų jokių dienų išskirti, tai mes turėtumėm apsispręsti politiškai, arba mes visas dienas alkoholio prekybą darom iki 3 valandų, arba visas dienas iki 8 valandų. Tai mes norėjom suvienodinti, nes aš dar kartą pasikartosiu, logikos, kodėl sekmadienis yra išskirtas, aš asmeniškai nematau visiškai. Tai pirmadienis, lygiai taip pat, sako, jūs čia prieš sveikatą einat, nenorit žmonėm leis sveikai gyventi. Tai, o pirmadienį, antradienį, trečiadienį, ketvirtadienį, penktadienį nereikia sveikatą rūpintis, tik sekmadienį reikia sveikatą rūpintis. Nu tai kažkoks absurdas, tokie ribojimai kartais, jie kelia tik tam tikrą juoką, o neduoda kažkokį realų efektą. Ir kadangi šį valdantį daugumą labai aiškiai sakė, kad peržiūrės alkoholio kontrolės sistemą ir tam tikrus ribojimus, kurie jų nuomonė nelogiškai atšaukinės, tai mes tokiu būdu bandom padėti dabartiniai valdančiai daugumai ir siūlyti mūsų nuomonę labiausiai absurdiškus aspektus tos alkoholio kontrolės sistemos, kurie galioja šią dieną. Kodėl būtent dabar nusprendėte imtis tokios iniciatyvos, kai fonas bendras, kuriame Lietuva gyvena, na, yra biudžeto tvirtinimas, pandemija? Aš sutinku, kad fonas iš tiesų nėra pats tinkamiausias, mes tik užregistravomės, tikrai nesitikėjom, kad čia toks šurmulys kils, bet jūs man atsakykit, kada yra geras laikas naikinti kvailystės.
Tai prieš du mėnesius būtumėm užregistravę, būtų buvę prieš du mėnesius netinkamas metas, nes ta pati pandemija buvo. Po dviejų mėnesių užregistruosim, neaišku, kokia situacija bus, galbūt dar blogesnė situacija. Žinot, su to COVID-u taip situacija yra rimta, bet nu, mes neturėtumėm pasidaryti, mūsų valstybės gyvenimas neturėtų pasidaryti į vieną klausimą orientuotas gyvenimas. Taip, ten reikia imtis, kas liečia COVID-o kontrolę, greitų, skubių, ryštingų priemonių, bet neturėtumėm užsidaryti vieni COVID-o problemas ir matyti, kad gyvenimas ir be COVID-o vyksta aplink vieną ar kitą formą. Galbūt jau teko susipažinti, kokia yra nuomonė kitų frakcijų tiek pozicijoje, tiek opozicijoje apie šitą jūsų pataisą? Ne, tikrai neteko, mes tik vakar tą pataisą užregistravome, tiesą pasakius, nelabai tikėjomės, kad čia toks šurmulys kils, nes mūsų nuomonė, kad čia pakankamai logiška pataisa ir tokio diskusijų nesitikėjom iš tiesų, bet Seimo pirmininkė matėm šiandien jau pasisakė, kad pritarė tai pataisai, tai tikimės, kad iš valdančios daugumos, na, to sveiko proto ir blaivaus loginio matymo alkoholės kontrolės sistemos, efektyvaus matymo, kaip ta sistema turėtų veikti, mes tikimės, kad bus šiek tiek daugiau negu buvusioje valdžioje, valstiečių valdžioje, kai ten užsiminėjo tam tikrais atvejais prieinamumo mažinimu, sutinku, kai kurios priemonės buvo taiklios ir veikiančios, bet kai kurios priemonės, kurios buvo įgyvendintos, buvo niekas kita kaip viešųjų ryšių triukas ir viešųjų ryšių šau. Tai ši priemonė būtent tokia, man atrodo, ir buvo. Kiek jūs matot galimybių apskritai, būdami opozicijoje, štai taip imtis iniciatyvos ir sulaukti palaikymo iš valdančiosios daugumos, kaip dabar bent jau liberalų sąjūdžio Seimo pirmininkės atveju atsitiko? Na, žinot, mes tikimės, kad blaivus protas, jis nesirenka poziciją ar opoziciją, ar racionalus problemų sprendimas, jis nesirenka, ar tu pozicijoje, ar tu opozicijoje, ar tu vienai politiniai jėgai priklausai, ar tu kitai politiniai jėgai priklausai. Aš matau, kad šiame Seime, bent pagal tai, kiek man tenka bendrauti su kolegom, to tokio sveiko matymo ar sveiko požiūrio yra šiek tiek daugiau negu prieš tai buvusiam, tai mes tą ir pamatysim, kai bus balsavimas dėl minėtos pataisos. Gerai, apie pataisą tiek kol kas pasikalbėkim apie biudžetą, jau na, beveik finalinės stadijos biudžeto priėmimo. Ar jūs kaip opozicinė frakcija matot kokių nors dar taisytinių dalykų, kokių ir kaip planuojate elgtis? Na, žinot, visų pirma, neaišku, ką vyriausybė, naujoji vyriausybė pataisė po praeitos vyriausybės. Biudžetą darė praeitą vyriausybę, dabartinė vyriausybė dabar svarsta tarp pirmo ir antro svarstymo tarpe koregavo tą biudžetą. Šiandien po dviejų valandų, po pusantros valandos mes susitinkam su finansų ministerijos atstovais, kurie pristatys, ką jie padarė, ką jie pakoregavo pagal save. Taip, bet tos pastabos, kurias mes išsakėm biudžetų pirminiai stadijoje, jos kol kas galioja, tai yra per mažai ambicingas planas. Kaip regionus skatinti vystytis, kaip kurti darbo vietas regionuose. Mes nemanom, kad Lietuva turėtų būti tik 2,5 miesto, mes manom, kad Lietuvoje turėtų būti bent 10 gerai išvystytų regionų, kuriuose žmonės turėtų galimybę gyventi, dirbti ir užsidirbti. Tai šioje srityje mes matom ambicijos šiek tiek stoka dabartinės vyriausybės programoje. Nežinau, ar tas bus išeliminuota, nes tikrai su premjere tarpuose tarp pirmo antro svarstymo mes turėjom ir su ministrais turėjom pakankamai tokį konstruktyvų, atvirą, nuoširdų ir labai ilgą pokalbį ir žiūrėsim, kiek kitas pastabas, kurias mes išsakėm, atsižvelgė, kiek neatsižvelgė, tai tą jau matysim šiandien vakare. Kokio esminio dalyko jums pakaktų biudžete tam, kad balsuotumėt už? Žinot, nėra esminio dalyko. Biudžetas tai yra matymas, vizija, kaip valstybė turėtų vystytis sekančius bent per keletą metų į priekį. Tai tos ambicijos didesnį dėmesį orientuoti ar didesnį fokusą uždėti į regionus, į regionuose gyvenančių žmonės, į socialinės atskirties mažinimą būtent regionuose, ne didžiuosiuose miestuose, taip yra mūsų prioritetas, čia nieko nuostabaus nepasakysiu ir mes manom, kad programa ir priemonės taikytos tai programai gyvendyti turėtų būti ambicingesnės toje srityje, apie kurią mes šnekam. Ar tos ambicijos padaugėjo šitai vyriausybei peržiūrėjus praeitos vyriausybės pateiktą biudžetą, mes pamatysim ir sugeneruosim kažkokią savo poziciją. Finansų ministrė 15 minučių kalbėjo apie savivaldybių finansinio savarankiškumo didinimą, sakė, kad ieškos paramos opozicijoje. Jūs palaikytumėt tokiu atveju, kaip suprantu? Žinoma, be jokios abejonės, mums visiškai nesvarbu, ar mes pozicija, ar mes opozicija, jeigu siūlymai iš mūsų rinkiminės programos, iš to, ką mes šnekėjom važinėdami prieš rinkimus, be jokios abejonės mes palaikysim ir savivaldybių didesnė finansinio nepriklausomumo skatinimas, jis yra, mano nuomonė, pakankamai efektyvi priemonė, viena iš priemonių regionam padėti sparčiau vystytis. Seimo laukia ir dar vienas klausimas, jau pabaigai Vytauto Gapšio teisinės neliečiamybės momentas. Kaip jūs prognozuojate, čia gali viskas susiklostyti?
Aš manau, kad Seimas panaikins Vytauto Gapšio teisinę neliečiamybę, čia tų diskusijų tikriausiai labai daug nebus, bet jeigu jūs paklaustumėt manęs, kokia mano asmeninė pozicija, tai aš jums galiu atsakyti tą patį, ką aš atsakiau ir prokurorui Justui Lauciui, kai jis manęs to klausimo klausė prieš gal 2 ar 3 metus, kai kažkada buvom susitikę. Aš sakiau, kad jeigu standartai šioje byloje būtų taikyti visiems vienodai ir visi tie, kas tada susitikinėjo su tai žmonėms, su kuriais susitikinėjo ir Vytautas Gapšys, visi politinių partijų lyderiai, jų veiksmai ir jų tekstai, apie ką buvo šnekama tuose susitikimuose, būtų vertinti vienodai, tai aš būčiau balsavęs už visų jų teisinės neliečiamybės naikinimą. Tačiau, kadangi prokuratūra pasirinko selektyvų veikimą, tai mano nuomonė, selektyvus veikimas yra nekas kita, kaip akivaizdaus politikavimo įrodymas, todėl aš susilaikysiu. Bet žiūrėkit, jūs tai šiandien tai ten palaikysit valdančią daugumą, galbūt galima tikėtis ir iš jos paramos šiuo klausimu? Ne, tikrai mes tų klausimų nešnekam ir net nekeliam to klausimo, suprantam, kad to net ir negalėtumėm padaryti ir tai tikrai nėra mūsų darbotvarkiai. Mes matom galimybę Vytautui apsiginti teisme, kai bus panaikinta ta jau teisinė neliečiamybė, ką aš tikiu, jis sėkmingai ir padarys. Ir galėsim atskirą laidą padaryti po 2 metų turbūt, ar po metų, ar po 10 metų, kada ta byla baigsis, nežinau, Lietuvoje tokiu atveju pasitaiko. Galėsim pašnekėti apie juos baigtą ir apie tam tikrų veikėjų, prokuratūros netgi galbūt veikimą toje byloje. Sutarėm, jeigu bylai pasibaigus, dar nebus laida pasibaigus. Ačiū labai už pokalbį, laida Nauja diena, pratęsime visiškai netrukus ir kalbėsimės su Paryžiuje gyvenančiu lietuviu Henriku Juškevičiumi, su juo aptarsime tai, kaip Prancūzija atrodo artėjant šventėms ir ten taip pat tam tikrų mastu siaučiant COVID-19 pandemiją. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.